Klaipėdiečiai nepabūgė rudeniško darganoto oro. Laisvės gynėjų paminėjimo renginių maratoną pradėjo kone nuo tikro maratono. Tradiciškai prie Girulių televizijos bokšto rinkosi maži ir dideli. Nes būtent nuo šios vietos buvo duotas bėgimo startas. Bėgimo skirto paminėti sausio 13 dienos įvykius ir pagerbti laisvės gynėjus. Nebingi Lietuvos istorijai ir aktyviam gyvenimo būdui finišavo prie Klaipėdos miesto savivaldybės. Sutemus prie tos pačios Klaipėdos miesto savivaldos buvo uždegtas vienas iš daugelio Lietuvoje suliepsnojusių laužų. Laužo šviesa ne tik šildė žmonių kūnus, bet ir nušvietė sielas. Buvo dalintas į tos nakties įvykių prisiminimais ir tuomet vyravusiomis emocijomis, kurios tikime, jog bus išsaugotos ir perduotos ateinančioms kartoms. Veidės oi verks nesmylėk.